Sveiki, vykiai prasidėjusi Lietuvos motokroso čempionato antrą etapą Mickūnų motokroso parke. Kaip mato, turim puikų, šiltą oro, gal šiek tiek per karštą, bet tvarkomės, manau, puikiai. Renginys vyksta sklandžiai, smagiai. Turim nemažai dalyvių iš kaimyninių šalių. Ir rytoj laukiam dar daugiau tiek žiūrovų, tiek dalyvių. Tai visus kviečiam atvykti, tikrai turėsim gerą laiką. Nuo praeitų metų trasa yra atnaujinta. Realiai pusė trasos yra atnaujinta, pakeista visa starto tiesioji, padarytas didelis 9 bangų greičio ruožas, techniškas labai elementas, išplėstos erdvės žiūrovams. Tad tikrai kviečiam atvykti, pamatyti, susipažinsit. Trasa iš esmės yra išplatinta, paaukštinta, laistymo sistema atnaujinta. Tai padarėm nemažą darbą, toliau tęsim juos ir Mickūnų parkas toliau pasiruošęs džiugint, stebint ir sulaukti gero lygos sporto varžybų.